Sveiki, aš esu Ema ir sveiki atvykę į naują tech naujienų epizodą. Šauname naujienas. Per visą pasaulį nuvilnijo didžiausia panika so far sukėlęs dalykas. Blue Screen of Death pandemija Windows įrenginiuose. Sąmyšis kilo dėl netinkamo kibernetinio saugumo įmonės CrowdStrike atnaujinimo, kuris pasirodo buvo visiškai nesuderinamas su Windows. Šis sutrikimas labiausiai paveikė oro uostus, nes nebuvo įmanoma nuskaityti bilietų ir patikrinti dokumentų, o šis procesas atliekamas rankiniu būdu užtrunka net 5 kartus ilgiau. Kadangi niekas nebuvo pasiruošę tokiam staigiam sistemos užlūžimui, itin daug skrydžių vėlavo ar buvo visai atšaukti. Dingo bilietų rezervacijos, buvo neįmanoma prisiskambinti į oro uostus, panaši panika kilo bankuose, medicinos ir net 911 pagalbos centruose. Kai kurios Microsoft 365 programos vis dar neveikia ir neaišku, kiek užtruks jas sutaisyti. O kitoms įmonėms ši informacinių technologijų pandemija gali daryti įtaką dar kelias ateinančias savaitės. Tai iki šiol vienas reikšmingiausių ir didžiausių technologinių gedimų, kokie yra kad nors buvę. Ir vis dar nėra aišku, kokia ilgalaikė žala buvo padaryta. Tuo tarpu SpaceX ir ex-generalinis direktorius Elonas Muskas pavadino CrowdStrike klaidą kaip didžiausią visų laikų IT nesėkmę. O tuo tarpu internete plito mimai apie tai, kaip Linux ir macOS vartotojai džiaugiasi neturėdami tokių problemų. Kol kas. Grįžta mūsų visų pasilgtas segmentas Xbox Controller of the Week. Artėjant Deadpool ir Wolverine filmo premjerai, Xbox išleido tam dedikuotą išskirtinio dizaino valdiklį. Ir jis atrodo grinai taip, kaip ir įsivaizduotume Deadpool stiliaus valdiklį. Kupina sarkazmo, provokuojantis ir su išskirtinai dideliais Deadpool pačiks. Taip, Xbox pasistengė įamžinti ne tik išskirtinės raudonos ir juodos Deadpool aprangos spalvas ir medžiagos struktūrą, bet ir veikėjo kūno iškilumus. Vienintelis klausimas, kuris kyla pamačius šį valdiklį, ar pačiks yra minkšti ar kieti. Deja, bet šio išskirtinio valdiklio nebus galima taip paprastai įsigyti ir net neaišku, ar jis veiks ir ar jį bus galima naudoti. Valdiklis bus pagamintas tik vienas pasaulyje ir jį bus galima laimėti tik vienam žmogui. Į dovanų rinkinį taip pat įeina Xbox Series X konsolė su Deadpool torsu, specialus valdiklio laikiklis su Deadpool figūrėlė ir dar du kontroleriai. Kokia išskirtinė privilegija tikram Deadpool fanui. Tačiau labai neliūdėkite. Pirmam 1000 fanų, kurie pirks Xbox Elite Wireless Controller Series 2, gaus dovanų tą patį valdiklio laikiklį. Bet būkite pasiruošę, nes galimai bet kuriuo metu šis naujas Limited Edition kontroleris gali pasirodyti eBay platformoje. Dabar galėsite įsigyti ne tik Dyson dulkių siurblį ir plaukų džiovintuvą, bet ir ausinės, ar jos skirtos tam, kad šių prietaisų visai negirdėtumėt, ar kad dar geriau jos girdėtumėt. Į šį klausimą atsakymą kol kas neturime. Bet jei rimtai, Dyson OnTrack ausinės turi ekstra daug pasirinkimų, kaip jas personalizuoti. Taip pat garso izoliacija ir net 55 valandas veikiančią bateriją vienu įkrovimu. Ir šį kartą ausinės be priekyje esančios oro valančios kaukės ant veido. Dėl personalizavimo galiu pasakyti tik tiek, kad tai itin patiks visoms merginoms, kurios nori net ausinės pritaikyti prie savo kasdienės aprangos. Galima bus keisti išorinius ausinių dangtelius ir pagalvėlės apgaubinčias ausis, o kiekvienas papildomas spalvų rinkinys kainuos po 45 eurus. Kalbant apie bateriją, jie kažkaip įspūdingai sugebėjo ją integruoti į juostą užsidedančią ant galvos. Tikras kosmosas, kai pagalvoji, kad jiems reikėjo išsiaiškinti, kaip padaryti, kad juosta nekaistų ir nespaustų galvos, kas žinoma, sukeltų papildomą diskomfortą. Ausinės nėra prikimštos dirbtinio intelekto atnaujinimu ir tai nėra pagrindinė ausinių savybė, dėl kurios jums reikėtų jas pirkti. Aišku, nepaisant jau ir taip garsaus Dyson prekinio ženklo žinomumo. Tačiau už Dyson OnTrack ausinės teks pakloti net 450 eurų. Ar tai tikrai verta? Spręsti jums. O dabar šiek tiek nostalgijos ir tobulas priedas prieš tai minėtomis ausinėmis. Kartais atrodo, tiek daug produktų apžvelgiam, kad reikėtų jau iš įmonių už tai imti pinigus. Remiai, kur jūs? Įmonė Fios pristatė nešiojamą diskų grotuvą DM13, kuris yra tarsi atnaujinta Sony Walkman grotuvo versija. Grįžkite į praeitį ir nuo šiol klausykite visus namuose užsilikusius diskus moderniame ir kompaktiškame Fios DM13 grotuve. Yeah, baby! Man šis grotuvas duoda tokį nešiojamą patefono vibe, kurio dizainas yra modernus ir šiuolaikiškas, bet pati idėja gyva jau seniai. Fios DM13 turi Bluetooth. Pasakiau taip, lyg tai būtų kažkokia belen kaip inovatyvi technologija iš kitos planetos. The Bluetooth device is ready to pair. Tai reiškia, kad galėsite laisvai prijungti savo belaidas ausines, gal net tas, apie kurias ką tik kalbėjom, ar prijungti grotuvą prie savo telefono ir kompiuterio. Aš asmeniškai matau tik kelis jo panaudojimo būdus. Kai turi daug senų kompaktinių diskų ir tų dainų net nėra internete, arba tiesiog nori jų paklausyti, kai keliauji lėktuvu, arba esi ten, kur visiškai nėra interneto, pavyzdžiui, miške. Pasirodo, gali nebereikėti klausyti muzikos per Spotify ar YouTube. Fios DM13 grotuvas bus išleistas rugsėjo mėnesį ir kainuos tik 164 eurus. Galėsite rinktis iš raudonos, mėlynos, juodos ir titanos spalvos. O ar šis grotuvas taps tokia pat must-have prekė klasikos mylėtojams, kaip yra patefonas, tik laikas parodys. Ar kada pagalvojate, kad beveik visose žaidimuose jūsų veikėjas dažniausiai būna nusikaltelis? I shall call him Mini-Me.
šį rudenį pagaliau galėsite atsidurti kitoje teisingumo pusėje ir būti tikru policininku. Kalbame apie naują Fallen Tree Games Limited žaidimą The Precinct ir pagrindinį jo veikėją Nick Cordle Jr., kurio būsite ir jūs. Visas veiksmas vyks 1983 metais Averno mieste. Jame galėsite keliauti pėsčiomis, važiuoti policijos automobiliu arba skristi sraigtasparniu. Žaidimo pradžioje būsite visiškas naujokas, ką tik pabaigęs policijos akademiją, kuris su kiekviena byla tobulės ir kils pareigose. Spręsite įvairius nusikaltimus, nuo automobilių stovėjimo aikštelės pažeidimų, bankų vagysčių ir gatvės lenktynių iki narkotikų sandorių. Misijas galėsite vykdyti vienas arba išsikviesti pastiprinimą. Tuo pačiu, kaip koks Batmanas, turėsite išsiaiškinti, kaip buvo nužudytas veikėjo tėtis. Greitai pajusite, kaip skirtingos gaujos kovoja dėl Averno miesto valdžios ir koks esate reikalingas, kad palaikytumėte savo mieste tvarką. Jei ką nors iš jūsų sudomino, dar kartą primenu, jog žaidimas išeina šį rudenį, tad nepraleiskit progos jį išbandyti. Ačiū, kad žiūrėjote, nepamirškite laikinti, subscribinti ir susitiksime kitą savaitę. O su jumis buvo Ema. Iki!